Labą dieną, sveikinuosi iš NATO būstinės Briuselėje ir mano rankose šakotis vidury Briuselio, jau paskutinis, kadangi šiuo metu čia vyksta labdaringa mugė. Ir aš šnekuosi su Lietuvos delegacijos atstove Žaneta Baltrėnienė. Labą dieną. Sveiki. Tai sakykit, šakotis jau paskutinis, nors mugė prasidėjo tik prieš kelias valandas, kaip čia taip atsitiko? Tikrai taip, labai populiari prekė, kaip ir lietuviškas sūris. Taip pat siūlom keramikinių namelių, stalo dekoracijos prekių, lietuviško lino. Taip, gal galit parodyti? Taip, aišku. Taip pat lietuviški maišeliai. Ar populiarus? Perka. Prijuostės rankšluošis. Perka žmonės. O namukai, sakykit? Aš taip galvoju, jau pusė tikrai pardavėm. Iki mugės pabaigos parduosim visą stendą. O kiek iš viso turėjot, gal skaičiavot? Apie 800 tikrai. Apie 800 ir jau per kelias valandas jau nedingo kelių. Tikrai taip. Tai įvairiausių dydžių, nuo mažiausių iki kelių aukštų namų. Tai turi ką rinkti žmonės. Sakykit, ponia Žaneta, na, pamatėme tukmaš, ką siūlote čia įsigyti, bet apskritai papasakokit, kas tai per mugė? Mugė šiais metais vyksta jau 54 kartą. Tai tikrai labai džiaugiuosi, kad galiu prisidėti. Šalis narės pateikė projektus asociacijom, nevalstybinėm organizacijom, kurioms pagalbos tikrai labai reikia. Projektai patys įvairiausi, nuo šunų dresavimo, pagalbos nuo priklausomybių kenčiantiem tevam, mergaitėms, kurios veiksta nuo vėžio. Labai didelis spektras. Bet ar tai reiškia, kad užparduotas prekes čia parama keliaus ir Lietuvoms kažkam organizacijom? Tikrai taip. Šiais metais parama gaus du Lietuvos projektai. Moteris sergančios krūties vėžių ir vaikai, kurie turi vystymosi sutrikimų. Sakykit, kaip viskas vyksta? Na dabar vat, galime matyti, yra Lietuvos stalas, matau, su Lietuvos lietuviška produkcija, Latvijos ir Estijos. O kur kitos šalys? Kadangi pandemija pareguliavo visą mugės scenarijų, tai šiais metais šalys dalyvauja regionais. Mes dalyvaujame irgi kartu su Latvijais ir Estais ir tikrai labai džiaugiamės. O kaip minėjau, pernai metais pandemija visiškai pakeitė mugės formatą ir mugė vyko internetu. Sakykit, kas yra populiariausia iš šitų prekių, nes mes matėme, kad siūlote namukus, šakočius, taip pat stalo įrankius, gėrimus, liną. Ar perka liną? Labai. Perkamiausia prekė iš tikrųjų yra nameliai, šakočiai, linas, žodžiu, stengiamės pateikti labai platų asortimentą, kad žmonės įsivaizduotų, kas ta Lietuva ir ką mes gaminam ir kuo mes garsus, kuo galim ir kitus pradžiuginti. Pas estus mačiau svogūnų pynės, o kaip atsirenkate, na, kas būtent nukeliaus prie šito vat, lietuviško stalo? Atsirinkti visada labai sudėtinga, kadangi labai sudėtinga prognozuoti, kokie pirkėjai ateis. Bet kiekvienais metais stengiamės turėti ir naujovių, tačiau namai jau kokį dešimtmetį yra populiariausia Lietuvos stalo prekė. Kiek žinau, mugės metu taip pat organizuojama ir loterija. Kas tai per loteriją gal galite papasakoti? Iš viso yra parduodama keli tūkstančiai bilietų, laimėjimų yra apie 150. Visi pinigai surinkti už loterijos bilietus keliauja į paramos fondą taip pat. Loterijos metu šalis pateikė du prizus. Taip susidaro tikrai nemenkas prizų fondas, kai kurios šalis pateikė prizų ir daugiau. Na ir vyksta loterijos bilietų traukimas ir kad jūs pamatytumėt, kiek azarto ir kiek džiaugsmo žmonės turi gavę laimėjimus.
prizus įsteigė rėmėjai. Na, šalis turi ieškotis rėmėjų, bet gal galite papasakoti, kokie maždaug tai prizai, na, ką galima laimėti toje azartiškoje loterijoje? Prizai patys įvairiausi. Nuo itališkų garsių dizainerių drabužių, juvelyrikos dirbinių, lietuviško sūrio, paveikslų. Patys įvairiausi prizai. Ar pačiai kada nors nusišypsoja sėkmė, visgi vis tiek ne pirmas kartas, kada dalyvaujate arba rengiate šią mugę? Pernai metais laimėjom Albanų įsteigtą prizą. Kas tai buvo, jeigu ne paslaptis? Albaniškas kilimas, lavandų maišelis ir kitos smulkmenos. Tai iš tikrųjų, na, veiklos yra nemažai ir, na, mugė vyksta, šiandien vyks, taip pat kitas dienas savo produkciją pristatys kitos šalis, na ir kaip pašnekovė minėjo, visi pinigai nukeliaus labdarai, o dabar galime grįžti į studiją.